Šiek tiek būna ir nukrantam. Čia per daug žmonių. Aš neįsivaizduoju, kaip aš viską suvalgysiu, bet reikia atgauti jėgas. Aš pasiklydau jau. Čia tiek gatvelį daug ir jas visos siauros. Reiks rasti išėjimą. Labas rytas, tai šią dieną atsikėliau ir pradėjau judėti link pirmojo savo lankytino objekto, kaip ir populiaraus miestelio, kuriame tikrai buvo dalykų, kuriuos galėjai pamatyti, tačiau viskas buvo uždaryta dėl Ramadano. Labas rytas, jau šventa. Naktį buvo didžiulė audra, griaudėjo, lyjo, vėjas stipriai pūtė. Vakar užmigau 9 vakarą, atsikėliau 12, tada atsikėliau 3 ir atsikėliau apie 5:30. Ir tais kaip ir Turkijoje. Ir niekas nedirba, žmonių nėra. Bet tai kaip iš čia? Pakrantė matosi. Kol buvau tam turgui, tai palijo. Dabar vėl giedrėja. Šitas grindinys labai slidus, tai veduosi dabar dviratį. Tuo išvažiuosim iš šitą miestą, važiuosim į kitą objektą. Vadinasi Mėlynasis miestas. Kas visur uždaryta. Angliškai tai jie sunkiai kalba. I really need this. Dabar aš ramiai galiu minti kitą miestą. Gavau kavos viešbutį. Tai gerai, kad sugalvojau. Sakė, nepalikinėt niekada telefono ant dviračio, nes čia iškart vagia daiktus. Slėnio kylu tolygiai. Einu į tualetą, nes per kaimus važiuojant, neįmanoma nieko rasti. Ir tik tarp kaimų, tokiose vietose, daug dievė jų dar yra, primena Islandiją. O ką darys? Kilu į kalną, reikia pailsėti, atsigerti, vėl suvalgyti šitą įvairių skonių nusipirkau, tai norėjau išbandyti kažką vietinę, matomai, skanus dalykas. Šitam ruože labai didelis priešpriešinis vėjas, vargina.
šiek tiek būna ir nukrantam. Sustojau, nusėmiau dešinę koją ir kritau ant kairės, nes vėjas papūtė. Šiandien prieš tai irgi kirtau ir vakar kritau, bet labai lengvai kol kas. Aš noriu pasislėpti nuo to vėjo šiek tiek. Labai jau pučia. Vėjas tai pučia šaltas. Bent rankas nusiplausiu. Vėjas mane šiandien labai kankina. Keramikos, dirbinių visur. Palei gatvę. 2:30. Ilgai užtrukau. Toks trumpas atstumas, kokį 50 km, bet prieš vėją ir į kalną. Dabar paskutinieji 6 km į kalną. Jėgų tai dvigubai daugiau nei planuota, atiduota jau. Blogiausia tai, kad kai kilsiu, žinosiu, kad tikriausiai nebus kur galima pavalgyti normalaus maisto šiandien, jeigu bus vėl viskas uždaryta. Kas labai tikėtina, nes kiek pravažiavau, visur viskas uždaryta. Tai tokia ir buvo pirma pažintis su Afrika, Ramadanas, ir jisai mane persekiojo iki paskutinių kelionės dienų. Nuo pat pradžios niekas nedirbo ir daugelis vietų, kaip kavinės, restoranai, buvo uždaryti visoje kelionėje. Tai jau prasidėjo patys pirmi sunkumai. Buvo mėlynas tiltas, dabar mėlynas stulpai ir tikrai namukai praktiškai beveik visi turi pamėlyną spalvą. Miestas Maroke Šefšaunas, kuris garsėja savo mėlyną spalvą, tai praktiškai visi pastatai, laiptai, gatvės yra nudažyta mėlyna spalva. Kyla klausimas, kodėl mėlyna spalva, ar tai tik estetika, ar yra ir istorijos, tai aš manau, kad tai tikrai yra susiję su religija. Iš istorijos jau pusės, jeigu jūs ketinate aplankyti šį miestą, skirkite jam bent 2 dienas, nes tikrai labai smagu pasivaikščioti tarp tų mėlynų namų ir gatvių. Vienas dalykas, kad labai daug laiptų mieste, tad su dviračiu man tikrai buvo šioks toks iššūkis. Ačiū Dievui, mano dviratis lengvas ir man, kaip pasakyti, reikėjo šiek tiek mažiau jėgų eikvoti nei anksčiau kelionėse, kad jį tampyti. Apskritai per visą kelionę tai buvo miestas, kuris man paliko didžiausią įspūdį. Tikrai rekomenduoju jį aplankyti. Šitam mieste pagaliau kavos galima atsigerti. 4 dienas. Viskas skauda, žinokit, man jau aš kritau. Dieve, Dieve. Pirmą išgeriam kavos, tada judėsim toliau. Sakė, dviratį gali čia pasivežti. Užsisakiau marokietiškos sriubos tradicinės ir kažką, žinokit, antrą. Bet noriu labai valgyti, labai išvargau šiandien. Reiks dar kavos pasimti, man atrodo. Atnešė tradicinės marokiškos sriubos. Paragavau jau vieną šaukštelį, tai skani. Dar laukiam antrą patiekalą. Žiūrėkit, užsisakiau to. Aš neįsivaizduoju, kaip aš viską suvalgysiu, bet reikia atgauti jėgas. Reikia valgyti, kad toliau mintumėm. Labai patiko miestas.
Čia jau vakarė, jau turiu važiuoti iš miesto, kaip matot. Miestas tai atrodo labai saugiai. Dėl Ramadano taip pat buvo viskas uždaryta, išskyrus keliose vietose buvo atidarytos kavinės ir restoranai dėl turistų. Ačiū Dievui. Tas mane išgelbėjo. Tą šurmulį palikau, važiuojam per kalnus ir slėnius toliau. Kaip ir Balkanuose, taip ir Maroke nakvynei vietą vakarais būdavo iššūkis susirasti. Kelyje buvo labai daug palaidų šunų, tačiau man šią naktį pavyko puikiai susirasti nakvynę šalia kelio ant kalno, kur nebuvo nė jokios gyvos dvasios.